Apie cholesterolį girdėjęs tikriausiai yra kiekvienas. Moteris turi tokį lyg ir atidėjimą, jas ganėtinai ilgai iki klimakterinio laikotarpio saugo estrogenai. Cholesterolis tai yra statybinė medžiaga, bet vėlgi jinai ir gera, bet gali ir užkimšti kraujagyslės. Labai daug ypač vyrų ateina į mano kursus norėdami sumažinti cholesterolį, nes nori išvengti vaistų, kuriuos reikėtų gerti visą gyvenimą. Ir iš tiesų pakeitus mytybą, labai lengvai be jokių papildų, be vaistų galima sumažinti stipriai cholesterolį ir per 3 mėnesius yra akivaizdus rezultatas. Pavyzdžiui, jeigu būna bendras cholesterolio lygis virš 9, tampa apie 7, jeigu virš 7, mažiau 6, ir taip toliau, tai yra tikrai labai didelis pokytis, išmatuojamas ir 3 mėnesių laikotarpis yra tikrai ganėtinai trumpas. Ką reikėtų daryti? Viskas yra ganėtinai paprasta. Reikėtų valgyti daug medžiagų, kurios turi antiuždegiminį poveikį, valantį kraujagyslės poveikį ir atvirkščiai vengti produktų, kurie lyg ir kemša kraujagyslės. Bet daug kas galvoja, kad kraujagyslės kemša lašiniai, krevetės, kuriuose daug cholesterolio, kiaušiniai, sviestas, tai yra produktai, kuriuose, jeigu pažiūrėtumėm lenteles, yra daug cholesterolio. Tačiau iš tiesų daugiausia cholesterolio pagamina mūsų kepenys. Ir ko reikėtų vengti, kad jos mažiau gamintų to cholesterolio, kurio mes nenorim, tai yra įvairių perdirbtų augalinių produktų. Cukraus, baltų miltų, dribsnių, pervirtų daržovių, pervirtų kruopų. Tai yra produktų, kurie lyg ir mažai kuo susiję su riebalais arba visai nesusiję. Ir atvirkščiai valgyti daug šviežių daržovių. Šviežių tai nėra tai, kad paėmiau šviežią morką, ją suviriau ir suvalgiau, bet valgau ją termiškai neapdorotą, valgyti riebios žuvies, aišku, laikytis mitybos režimu, valgyti grūdinių produktų, bet vėlgi, daug yra kalbama apie avižas, bet reklamuojami avižiniai dribsniai, taip kad reikėtų rinktis belukštės avižas, kurios atrodo kaip grūdas, ir virti jas apdoroti tik tai tiek, kad jos liktų gerai kramtomos konsistencijos, reiškia, kad reikėtų daug pakramtyti. Kuo reikės daugiau kramtyti, tuo geriau jūsų kraujagyslės valysis. Taip kad produktai, augaliniai, kuo mažiau apdoroti, riebi žuvis, mitybos režimas, aišku, skysčiai yra būtini, ir cholesterolis diena iš dienos mažėja. Jeigu jūsų normalus cholesterolis, nebijokit, mokit ramas, tikrai jis niekur nedings.